Na dabar gersi tu tos plaukučius. Negers. Pala, pala, biškai, pasiskolins targą. Su Pringles atidarinėjus, galiu gal su Nike atidarinėjus. Adidas. Ne, tai šitą čia žinokit. Va, va. Gerai. Nu, gerai. Tuoj, kuris norit pradėti šnekėti? Žaidintuvą užtaikys. Antrą sezoną pradedam. Realiai, mūsų kanalo. Ir net ne nuo pagrindinio pradedam, iš karto nuo B lygo žaidėjų. Taip. Žodžiu, mes bandysim dabar šią naują projekčiuką, kurio dabar darbinis pavadinimas yra po vieną gyvkę. Po vieną gyvkę. Po vieną gyvkę darom. Po vieną gyvkę. Ne, po vieną gyvkę. Po vieną gyvybę. Po vieną gyvybę, bet taip. Translatoris toks. Nes, bet nereikia po vieną gyvkę. Po vieną gyvkę. Po vieną gyvkę. Būdavo po vieną kambarį arba vieną gyvkę. Taip, jeigu miršti, duodi, jeigu perint kambarį duodi. Kai nebūtų, kad vienas viso žodžiu. Tai gerai, po vieną kambarį negalim vadinti, nes toj pradės kokią nekilnojamą turtą agentą. Žiūrėkite, jau norit paremsime. Arba aštuntas kambarį. Aštuntas kambarį. Prisipis. Dar iki mirties dar sakydom. Čia jau biški toks, kur gal per tamsus būtų. Sofistikuotų per daug. Ir dar... Kill Mary Fuck toks prasidės. Jo, dar buvo vienas variantas penktam laiks. Bet aš šitą užprotestavau, nes dauguma žmonių, kuriems dabar yra kokie 24 metai, 25 metai, jau nebeatsimena tų kompikinių, kuriuose mes sėdėdavom ir kur žaidi atsisėdęs marozas už nugaros, tau įtampą kelia ir dar teta. Trečiam laikas. Teta, duokit pabaigt varžybos. Jau vakar daviau. Aha, Andrelis dar nesumokėjo už vakar buvo atėjęs. Mama turėjau skambint mamai, kada atėjęs sumokėjo. O tai nebuvo jis? Didžiausias vyras. Taigi čia į skolą. Koks jau viskas. Kas su Šumsku antenas taksistų pysdė, tai pirmoji vieta. Teta, duok. Aha, ateis savininkas. Taigi parašyta pas mane viskas su pritušinuku iki kelių lošiant. Jau prieš 3 minutės baigės. Žiūrės žaidė. Dar žinai, koks variantas buvo. Duok vieną ataką. Duok vieną ataką. Po vieną fragą, duok vieną ataką. Fragai čia... Ne, po vieną nu, fragai. Daug vėliau fragai atsirado. Vieną ataką buvo, kai 96 NBA live parašydavo lapę. Kur užsidegdavo kamuolys dedantį kašį. NBA Jam. NBA Jam. Ja. Tai va, o šiandien NBA Jam, šiandien The Avengers. The Avengers. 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 Kalderis. Jo, tai dar plačiau pasakysiu. Čia mes žaisim žaidimukus, žaisim ir arba kurie tik išeina, kad biškis supažinins su žaidimu. Mes čia pačių žaidimų nereklamuosim, mums pokui. Galit pirkti, galit nepirkti to žaidimu. Bet žaisim ir klasikinius. Kitai laidai labai norim kontra gauti, sužaisti tą klasikinę kontra. Kontra 2. Kontra tankiukus, pavyzdžiui. Battle City. Aš labai noriu Mario po vieną gyvybę. Man atrodo, nuo to ir atsirado. Davai po vieną gyvkę. Tai buvo pirmas žaidimas. Pas mus kontra. Pas mus gal mažiau agresijos buvo žaidimuose, daugiau Mario, žinai, toksai. Bet aš arba negaudavomės gal. Senė, pažiūrėjau, aš nežinau, kaip kontra spalvotė atrodo. Ne? Jo. Aš žaisdavau kontra, bet ant tokio ekraniuko mažo, šileliuko tokio kaime. Ir kompiuterį pasijungdavom, senė, ir viskas. Kontra juodai balta. Nu taip, nes telikai be PAL dekoderių būdavo. Pas mane ant šilelio žaisdavau. Ant to didžiojo šilelio. O toks. Ne, to didesnio, toks. Kaip Slojniko, bled, dangtis. Atsimenat tankiukų? Jo, ką tik padainau. Tai žodžiu... Žaisim, būtinai. Žaisim žaidimukus. Čia jau bus kova, blema. Mortal Kombat. Peržiūrą, aišku, nesitikim tiek, kiek tarp kitko, mūsų podcastas grįžta. Jo. Jisai vyks pirmadienis, kaip ir įprasta, bet kol dabar dekoracijas darom. Jo, gaminamas iš tikrųjų studiją. Jo, tai norėjom startuoti anksčiau su kitu projektu, kad duotume šansą ir šitam projektui. Nes jeigu startuotumėm su podcastu, tai tada pohai visiems, viskas bus, žinai, laukti podcast. Pažiūrėkit šitą, duokit šansą, nepatiks, Ir dar vieną mintį, kas nemėgsta žaidimų tokių kompiuterinių, mes dar vieną dalyką stalo žaidimą. Ir pirmas iš jų bus Dungeons and Dragons, taip? Jo, nu, ta prasme, jis ir bus pagrindinis. Manau, pagrindinis visą laiką. Darysim kampeiną, apie jį vėliau, rytoj testuosim iš vis jį. Taip.
Ir tai būtų du nauji projektai iš mūsų pusės šį sezoną. Kas iš jūsų pusės? iš jūsų pusės, tai tegu žiūri, tik tai žmonės. Tik žiūri, tegu balsuoja, tegu laikina. Aš dar apie vieną gyvkę noriu papasakot, kad mes darysim ne tik tai žaidimą trysę, tai bus visada ir svečias, ko gero, po pusės. Gal net ir du svečiai, mes čia dar žiūrovam yeah. turim galę. Jo. Sveiki, tarp kitko, atvykę, čia mano rusys. Taip, filmuojam iš... Pas Rolka rusys. Va tai va gyveno Rolka, va tai va. Na, iš žvagulio babkis vartas. Dabar, jeigu matėt žvagulio, tai pirmus aukštus atrodo. Salionus. Per kalėdus, kai žvagulio chatą rodė, va jie taip pasai menkėjus pasiėjo. Sakant, svetai, ne? Va tau, nakui, ir šakočių muždėjai. Mes prastuvės, nakui. Tai va, kviesim ir svečių, turim tenai pas Rolandą įsileis dar, kol galim, kol įeinam įsileis čia. Testuosim ne tik taip PlayStation'ą, pratestuosim ir senas konsolės, ir Sega norėtumėm pratestuoti. Šiaip reikėtų visą istoriją padaryti. Antrą. Sega, Mega Drive, reikėtų jo PlayStation'ą patį jo. Pirmą, visu, man atrodo, antrą būtinai. Game'o evoliuciją pasižiūrėti. Man atrodo, bus labai, labai čia iš tikrųjų kur. Mergaitiškų žaidimus norėtume labai pažaisti. Yra plus dabar išėjo visokių, kur couch cop vadinasi, kur gali keturiesę net žaisti. Sėsti ir žaisti, eit per kambarius keturiesę. O, kaip zaibys man per kambarius. Jo, keturiesę, gali ir trysę. Jo. Yra Tomb Raider, eit gali keturiesę per kambarius, bet toks iš viršaus, taip, žinai, ten Hell Drivers. Aš noriu labai overcooked pabandyti su jum, kur ten tipo duoda virtuvę vis skirtingą ir turi ten vienas pjausto, kitas indus plauna. Aš valyčiau. Viską tvarkytų. Kurva, galėtų papūstų. Aš matau, kad aš stoviu prie kasos. Prie kasos stoviu. Mantelė, greitai, sutvarkyk tą, paimt, pinigėlis. Mamkė skrėtų. Ir taip, matai, įmuša $2 už burgerį, $2, ir bet sąskaitai po 10, tik tai daugiai. Tas rolam. Juoda buhalterija veda. Rolka jūs tais karalių kailiniai, žinai, kur su juodais taškiukais baltės. Balenciaga visą pasirengęs. Overcook tikrai, manau, greit pabandysim, kontra greit pabandysim, žodžiu... Siūlykit žaidimus į komentarus. Jo, komentarus, siūlykit žaidimus, Overcook tikrai labai man patiko tas, kuris sakė, kad su Aiste pažaidė 5 minutės ir susipykė. Tai va čia tas ir buvo. Manau, kaip mes sakėm, muštynėm pasibaigs pas mūsų žaidimus. Mortal Kombat. Šiandien. Mortal Kombat, GTA visus, dalis galim pražaist. Žodžiu. Jeigu jūs tik žiūrėsit, mes darysim, tai viskas nuo jūs priklauso. Komentuokit, subscribe'kit mūsų kanalą, komentuokit, kokius norit žaidimus, kad pažaistumėm, kokius atsimenat. Gal kažkokių turit, pavyzdžiui, konsolių senų užsilikusių pas save namuose, mes mielai jas paimsim, pasijungsim. Galim nupirkt. Darysim, galim ir nupirkt. Klausyko, jeigu mes pastatytumėm 3 telikus, tai mes teoriškai galim žaisti GTA 3, tipo vienu metu. Roleplay? No. Jo, nu, prie vienu serverį. Jo. Jo. Galima. Gal reikia pabandyti? LAN party tokį. Žiūrėsim, šitą pasileidžiu. Yeah. Nupirsiu Jevą į palangą spa ir galėsim čia savaitį. aš gerai, aš dasim. tai visas gal išleidžiam. Tai visas tas pačias gal išleidžiam. Vėl tas pačias. Aš biškai noriu atsiprašyti, šiandien man darė tokią operaciją. Turiu čia burnoje dalykėlių papildomų neprigimtinių, tai gali artikuliacija nekokia būti, tai iškart pasisakau, kad neprotu, kas ten pasik burnoje makalvoje. Va taip pažiūrėjo į Rolandą, jisai Rolandas pasakė ir Stonkus taip pažiūrėjo, va taip va vieną pusę matosi. Nusijekė, jau, matosi, jau, jisai jau yra įsižeidę, gal jau Rolandai per daug saulėjai. Tai va, ką dar svarbu dalyką norim pranešti, kad mes esam neabejingi dalykams, kurie vyksta šiuo metu Lietuvoje, kalbam apie gyvūnų prieglaudų ir daugintojų skandalą. Tai mes lygiai taip pat norim prisidėti prie šios gražios iniciatyvos ir pagelbėti gyvūnams, taip kaip mes mokam, taip kaip galim, tai mes aukojam nuo negyvo eterio 1000 eurų. 1000 bat. 1000 bat. Įrodymai bus Instagram'e, nes žinau, kad Lietuvoje be įrodymų nieks nebepraina. Reikia ir neužtenka pasakyti jo. Tai, žinai, mes gal ne iš tų žmonių, kur lakstytumėm ten, žinai, po Raseinių rajonų su telefonu prigaudinėti. Aš net nežinočiau, kaip tą daryti.
Reikia tokių žmonių, kurie frontline yra, kurie atranda žmonės, bet reikia ir tokių žmonių, kurie... Kas finansuoja karą. Jo. Vyriausybės reikia. Tai mes prisidedam prie šito, nes kaip ir daugelis šie žmonių rašė, Hebra, kodėl jūs nereaguojat, reaguojam, mes viską matom, visi taigi apie tai dabar tik tai ir šneka, visa soc medija perpildyta ir... Aš, pavyzdžiui, laikausi tos pozicijos, kad jeigu labai jų daug vienu metu žmonių kažką daro, nu, tai tu pabūk naudingas kitur. O ne... Ras kaip būt naudingas. Rašyt peticiją, žinai, visi, oi, aš daug padariau internete peticiją sukūriau. Na, jūs turit spręsti tos peticijos, nieko. Reikšmą. Kaip galim pakeisti? Galim pinigų aukoti prieglaudam, galima atrasti vietas naujas. Tos ringus tos šunų, kur, pavyzdžiui, jeigu matai, kad šunų, žinai, tavo draugelis pasaka, kur šunų muštynės, žudynės buvo kažkada, jisai jo atrasti, arba gali spausti kažkokius politikus, pakeisti statymus, nes dabar statymai yra... Kur nevyriausybinės organizacijas ir panašiai. Tikrai statymai yra ne šunų naudai, nes aš su teisininkė gyvenu, tai... Nai pasidomėjo ten, pavyzdžiui, jeigu tu esi sadistas žudai šunis, tu gali šunį nužudyti, jeigu turi 200 eurų, gali žudyti šunį karą. Yeah. Baudelė 200 eurų, įstatymai turi keistis tikrai ir aš tikiuosi, kad dabar va, prieš rinkimus kažkuri partija norės biškį reklamos, bet taip įstatymai ir turi ir keistis, kaip... kai tu susiduri su kažkokiu iššiu. Tai va tada pamatai, kad yra chujovi statymai toje vietoje ir reikia keisti. Nu, tai ir nepamirškit savo draugam pasakyti, kad jeigu kažkas perka šunį ir džiaugiasi, kad nusipirko iš kažkokio tai ten kaimiečio papigiai, kokį nors geros veislės gyvūną, tai supraskit, kad čia jisai kaip irgi ne žmogus nerado to šuns, o veisė, daugina juos ir daro tai ypatingai, man atrodo, žiauriu būdu, neprižiūrėdamas kitų šunų. Ir, žinai, labai greitai galima atskirti tokį žmogų. Tai pasisaugo, kad jeigu pamatysit, praneškit, nes man tas, žinai, požiūris, kad čia debilai perka po 100 eurų, aš už 500 nusipirkau, žinai. Yra to kaina, kažkur tie pinigai nueina. Ir stebėkit aplinką, nepasiduokit fanatizmui, nepasiduokit agresijai, kurie dabar plinta jau ten reikia supyzdinti tuos žmonės, kurie ten to šunis kankina ir panašiai. Stebėkit irgi tokius žmonės jūsų aplinkoje, praneškite instancijom, visom reikalingom policijai ir panašiai. Jeigu matote, kad yra tokių provokatorių, kurie prisidengdami tuo, kad gelbėja gyvūnus ateina kelti smurto ar ten žalot kitų asmenų, nu, taip dalykai nesisprendžia, tai į tą irgi atkreipkite dėmesį, svarbu blaivus protas ir be fanatizmo tik. Tai be fanatizmo. Ja, ir tie komentarai, o policija stovi nieko nedaro. Policija daro tai, ką jie gali. Įstatymiškai šiuo atveju nelabai ką jie daug gali padaryti. Ja. Tai va. Šuns realiai negali atimti. Daugumoje įvykių, daugumoje situacijų net šuns jie negali atimti. Ja. Tai nepiskit protą policininką. Ja. Mes dažnai jam policijos, nu, pajokavim policiją, bet... Nu, ja. Yra kas policija ir skriaudžiasi. Aš žinau, kol nežaidžiam, tu galvoji selas įpisa mentai, ar ne? 100% selas. 100%? Žinai mano teoriją. Žiūrėk, trumpai. Selas supyzdino mentui? Ne. Žiūrėkit, selas ar įpiso mentui? Ne, ir tikrai ne iš rankos. 100%. Aš savo teoriją pasakyti. Aš manau, kaip aš savo įvykius seka taip įsivaizduoju. Taip, kur jisai, pavyzdžiui, kalbėjo telefonu, važiuodamas mašiną, žinai, ir jį sustabdė. Nu, nekalbėk telefonu, ką tu man aiškini, žinai, jisai savo pomėgius. Prasidėjo konfliktas tada, ji bandė ištraukti iš automobilio. Kas tu toks, kad čia mane iš mašinas traukė? Nepakluso, atsidarnėjo duris, jis norėjo imti. Aš esu gavęs nuo Miko, taip galvo, taip, kur, žinai, kur aš prie Miko kaip tai lenkiausi, o Mikas taip man atgal. Ca, iš kojos. Mašinai sėdėdami? Jo. That sounds like Mikas. Žinai, sakau, ką tu darai? Tu mane puoliai, jisai, žinai. Žvengiau. Tu mane puoliai. Jo. Tai aš žinau, kadangi jie bandė jį ištraukti iš mašinos, žinai, kad jisai vieną įleido kažkur, tai aš tikiu labai stipriai. O toliau, kad... Aš galvoju, kad tai buvo. Tu po to pasakai. Gerai, aš galvoju, kad čia susitiko labai du dideli ego, nes tas ekipažas, kuris sustabdė, jie yra labai žinomi, labai populiarūs ir labai nori tokiais būti. Ir jiems buvo puikiai proga pamatę selą važiuojant su Bentliu.
Nu ir gal jis tą telefono laiką, ar ten piniginę laiką. Davai, nakui, dedam jį. Čia yra 100% eko. Žinai, kas yra, žinai, vat pašnekė apie tą policininką, aš garantuoju, kiekvieną kartą, kai pasirodavo žinutė, kad sulaikė selą, tos policininkas, jo. Kokio pavardė tą? Vitalijus. Vaitkevičius. Jo, tai jis galvoja, blėt, kodėl ne aš? Žinai, kaip, pavyzdžiui, Mantelį žiūri komikų pasirodo. Jo, kodėl ne aš dabar suheklina, jo, kodėl ne aš, na, blėt. Ir tu galvoji, arba, pavyzdžiui, jeigu suheklina, kas nors. Ir jis tokį. Ir jo, ir tu gal, blėt, aš būčiau va taip atsakys, kaip gail, kodėl ne man tai atsitiko. Tai gal garantuoju, Vaitkevičius Vitalijus, kodėl ne aš būčiau tai padarė. Jisai vaikšto, jaučiu namie po chatą ir galvoju, gerai, jeigu dabar selas, stop, va tarp, gerai, spona, vaidink selą, atvarai žiūrėk. Sakyk, ką aš darai. Davai, paradijok, visi mokam. Davai, daryk selą. Tai aš manau, bet jis įsikėjo, kad jam žmona jo nemušo, ne? Aš galvoju, kad jie varė taip, žinai, kur važiavo dviese, žiebė. Matai, selas, su telefonu, matai, ne? Restis pistolė. Žinai, aš kaip, nu, negarantuoju, bet mano nuomonė, kaip buvo, buvo irgi tas dėl to telefono, kažką, sako, tai lyp iš mašinos, nelypsiu, lyp, bla, bla, bla. Jisai neįpiso, jį priremė, video, tempė iš taško. Tai tempė, bet jis, kad įpiso, tai nebuvo. Bet jis buvo įlindęs į mašiną visas. Aš manau, lupo. Gal lupo vieno. Čia negerai jau yra, labai negerai. Ištempi iš mašinas, nes atsisakė lipti iš mašinas. Taip. Tu už tai gali ištempi žmogų iš mašinas. Nebūtinai jis trenkė. Taip. Tada žurnalistai kažką jaučiu parašė, kad trenkė Egidijus Dragūnas. Egidijus išėjęs iš areštinės paskaitė. Egidijus trenkė mentam. Nu, policininkui. Pareigūnai. Seni, būdamas Egidijum, tipo neunintum tokio fakto. Tipo, va dabar parašytų, dabar išeitų, tu policijai netrenkiai. Tu nemalonumų už tai neturėsi. Tai tik tai žiniasklaida parašė. Tipo, tu neunintum, kad jo, trenkiu policininkui, blė. Sen. Visa Lietuva ten galvos, kad tu trenkiu policininkui, nors netrenkiai. Aš dabar išėjau iš klėjimo, aš niekam tu nelinkiu. Tai buvo labai žosk, labai blogai, bet buvo verta pysti mentų va. Į galvą nu, tai taip, ir pasidėti parą. Tai čia apie mane parašytų, kad aš trenkiau policininkui, nors jeigu aš būčiau policijai už tai, kad gatvį perėjau ne tą vietą, ne toj vietoj gatvę perėjau ir mane parašytų, kad už policininko ten trenkimą policininkui aš skaičiau. Bet suprantė, prieš policininką smurtauja, tai gerai, bet jisai to nesigilima, tai šito. Aš tai manau, kad čia ne taip yra. Žia, aš labai komentuokit. Aš labai norėčiau. Dėl žaidžiam jau. Aš labai norėčiau, žinai, kad būtų straipsnis, kad Mantas Tonkus išprivartavo pareigūną. Klube sumušė 4 neblaivius britus. Va. Ir parašė, žinai, žurnalistai 5. Tegul buvo. Tegul buvo. Pavyzdžiui, kai Jankevičius tais italai buvo. No. Gynė džiazų garbę, trenkė italai. Sen stistumą gavo, bet jis, blėt, herojus tapo liaudė, blėt. Gynė savo padangą, dabar esame. Tai va. Čia, žinai. Blėt, Avengeriai irgi nėra, žinai, mylimi visų. Tai va, šunų prieglaudai paukosim, tik tai dar išsirinksim, kuri. Kai vakare išeis, mes dabar filmuojam pirmadienį ryte, kai vakare išeis jau būsim pervedę pinigus, įsimėsim story, paraginsim ir jūs aukot, gal kažkas turi ten atliekam eurą. Ir remėjus mūsų dar, turim remėję vieną. Kaip visada, eneba.com. Eneba.com, aišku, logiška, kad remia mūsų šitą naują rubriką, žaidimai, mlėti, jokių. Dabar jie nesispecializuoja tas fiziniam formam. Jo, visiškai nebe. Digital, skaitame, digital. Ne? Jo. Tai va, ateitis, blėt, nebai yra ateitis. Parduoda Avengers žaidimą ir turi atskirą skilti įvairių superhero žaidimams, kaip ir įvairiausių skilčių turi visiems žaidimams sportui, superheroes, nuotykiai, vaikiški, moteriški ir panašiai. Ir šiuo metu vyksta išpardavimas Eneboj su kodu gyvybė nuolaida žaidimams. Tai va, ačiū mūsų draugams, ištikimiams Eneba, o mes einam pagaliau prie Avengers. Game'o, reikėjo gal iš pradžių paleisti, būtumėm čia Avengeronų. Gerai. Netame esmė.
Nežais susirinkau. Dabar, Kebra, nežais susirinkau. Darom, padarom ir einam. Bet kas, mums reikėtų tada tikrai daryti viską ir vakaro žinias savo galėtumėm kasdieną leisti. Klausyk, politinis debatus. Gerai, gražulio, to, ko tu tą mergą išpisai? O ko už vaiką nemokė? Už vaiką gali mokė? Politiški žmonės Lietuvoje. Girdė, o kad tas žaliųjų valstiečių partijos Kuršėno atstovas, o jis galvoja... Pasirodė savivalybė nebaigus. Tas kaip Vaitkevičius, jis jo. Galvoja... Ne... Agirdė Karbauskio, koks tu žalesis kūro, kas su eskalaidu važinėjai? Politinių debiliškų bairį. Hard ar brutal? Gerai. Hard gal? Jung rakelių mumą vaizdą. Ne, brutal... Ne, brutal ne. Nepraisim nei vieną. O hard? Ne, normal dar. Normal žaidžiam. Ką? Ar gerai. Hard? Davai hardą palašim. Oi. Rolk, man tu nori pradėti, ne? Davai. Davai, pradėti. Tutorial. O, garsą mes turėsim? Ir pala, pagarsą. Viskas. Aš, tarp kitko, muziką išjungiau, nes copyrightai, tai ai. Bus. Va, va, va. Tas pats per tą patį, ko žinai dieną, sako. Tarp kitko, gali skaityti, jungiam subtitles, jeigu labai istorija įdomi, bet gali būt, kad užšnekėsiu man istoriją. Ai, trumpai papasakau, kas čia vyksta. Avengeriai yra toks superherojų susivienimas. Mažoji bendrija. Labai... Kolektyvas. Jie tipo draugai, kaip ir mes, bet turi supergalių, sakiau. Kaip ir mes. Tai va, jie San Franciske bazuojasi pagrindę. Ir atidarų miestą. Ir buvo kažkaip, jeigu aš atsimenu, atidarimas kažkoks Avengers klubo ar ko ten. Ir prasidėjo ataka. Kas čia, susipis jau tiltą jaučiu. These seats don't recline. They sit. It's so beautiful. Tarp kitko, žiūrėjau, kokie aktoriai garsina. Tai šustri aktoriai iš Uncharted, tipo. Nu, turime nekas. Voice actoriai. Voice actoriai, Uncharted, iš žinomų žaidimų labai. Aš galiu pasakyti, biškį žiūrėjau pirmas 5 minutes, supažinti su storiu, šitą mergiotę. Jinai varo į Marvelio parodą, į Avengerio parodą. Rugsėjo 11 aktas, matėt? Ne. Rimtai. Trenkėsi dangoraižį. Taip, buvo dangoraižis ir lėktuvas skrenda. O... Kas šiandien, tik ko jie čia verkia? Nu gerai, iš žodžių, jinai, jei bando įtikinti, kad jinai čia žiūri zaibys, Pati nerasistiškiausią akcentą darydamas. Žinai, reik indišką akcentą padaryti, bet negaliu, va, taip čia. But you can talk to this. You cannot talk to this. Škotiškai. Kamala. Kamala. Škotiškai. Airiška. Don't worry. You're a braveheart. You're a braveheart. Čia mes dubliuojam dabar? Don't worry. Čia kuriai San Francisco vietoj dabar konkrečiai? Bay area. Na, Marina Bay. Žodžiu, bet žinai, Marina Bay. Jinai kažkokį special svečius yra, jeigu jie sunaikintų, nu, šitą transporterį atgabeno. Taip, gaus. Jinai, žiūrėk, turi pasą. Nu, ant viršelio yra kaip nauja superheroja, tai čia labai nesuspoilins. Dabar sumergi. Jo. Davai, padaryk tik toką. Pagal tokį amžių. Bet kaip būtų jėkinga, jeigu Rolls mirštų tutorialį. Gali fotkinti. Nenusteptumės. Nenusteptų tikrai. Nu, kodėl negalima praeiti? Nu, fotkinti. Bandyks, reikia šitą, blėt, sąrašiuk turi būti. Kaip pisti gal? Kamala Harris. Jūsų. Giuseppe. Bet šiaip sakė, ne tie, Umalas irgi kažkas. Abu. Kaip tas meškis. Uz Jusufus. Jungle Book. Jo. Abu. Ne, ten. Apu. Balu buvo. Balu. Ten.
Visos gyvūnai ir žmonės tas pač turi vardus. Va, kas vyks, renginiuos, nusipirko paprastą bilietą į VIP-us. Nu, va, galim, tai kodėl, 60 eurų ir papildomai gausim, duosim jums. Va. Žodžiu, jeigu virš spaudį, tau išmet, kur eit reikia. Tai net trys pasirinkimai yra, žiūrėks, kažko pabazarinti paroda, ne? Jo. Tau reikia surinkti 5 komiksus, kad gautum VIP įėjimą. Ok. Va, A, B, C, D. Visur šviečiu. Rolus, blėt, kaip būtų tiekingai, jeigu per tą valandą Rolus neišeina iš šito kambarį. O? Opa. O, šaudys. Gerai. Šaudys. L2, SR2 šaudys. Įsivaizduok raudonį... Čia yra tie, kur šunis augina, kujolai. Žinai, šunų veisėjai. Arba čia policija? Ne, gerai šaudo. Ne, žali Belickai. Žali Belickai. Belickai. O čia Vaitkevičs raudo. Su draugeliu to. O kodėl į mane taikosiusi tada? Nu va, reikėjo mažiau gerti ir raitytis. Reiks mažiau telefonį sėdėti. Nu. Ten, čia gerai surinkai. Tau 108 reikėjo surinkti. Maladės, gavai pirmą komiksą. Easy. Not bad, Kamala. O jūs pastebėjot, kad tie visi, pas kurias atvažiuoja šunis, vis vienodai atrodo. Jo. Pas vis toks pilvus ir iš te... Pirvi, nu maikė, tas pilvų, blėt. Atrodo, jis per tas grotus. Su pilvų, blėt. Prabrėžiu visą. Jo. Pirvi. Remontuoja kažką. Kur, čia, aš jau policiją iškviesiu. Tai mes jau iškvietam tau policiją. Ne, aš jom iškviesiu policiją. Ne, žiūrėjau, žinok, aš tų durnelių man. Aš žiūrėjau kelius laikus. Aš gyvūnus pamačiau, nu man užteko, aš jau supratau, su kuo ten yra reikalai. Blėt, seni, tokia žemė intelektų. Žinai, kur atvažiu ir rėki, puola. Seni, matu žmonės, kad pas tai miršta gyvūnai. Ko tu čia? Žinai, ta žmogaus gynybinė reakcija į pult, blėt. Seni, viskas, nu eik į namą, sėdėk, blėt, lauk policijos. Reikėjo nustumti tą vaiką, nako. O tu negali būti išlepintis, pavyzdžiui, rusų vaikas turimas viešbį. Bet aš noriu. Vienipačių! Aš noriu. Da ne iPad! Papa, kde mūjų iPad? Jo, tas o vaikas, taip, o tas padavėjas. Jo. What? Mahalikų mūjų. Ką tu smotriš, iPad visi. iPad. Davai, bi. Serioža, idi suda. Opa. O. Sen, va tokia apčia iš karto. Klajumas. Zaibis, 3 minutės pabuoji parodoj į autorą sutikai. Jo, jau Beyoncé, jau Beyoncé. Atvarė Beyoncé'as konsą, jinai vaikšto tarp žmonių. Laukia į leidę šurėjį nusipirkti. Siemens vienai. Žiūrėj, lyg tai Toras nusileido ir nieks nebėga prie jo. Ta prasme, prie komiksų 30 žmonių eiliai. Tiesiog čilinam. Nieks tai nemano. Istorėjas. Aišku, kad turėjo Indė būti naujas herojas, nes pamatė, nu, per daug baltų biškių pas mus yra. Ir berniukų per daug, taip, visur berniukai. Tai imam toliausiai nuo balto berniuko Indė mergaitė. Labai jau nuspėjom daras tie developeriai. Tai dabar MTV awardai buvo, na, irgi vedė juodaodė moteris, žinai, toksai, kur... Opa! Kas tokį? Tu pavardys nesigilinu. Aš žinau, bet aš šiaip pirmą kartą mačiau tiesiog. Pirmą kartą aš jūs mačiau. Nežinau net dar. Komikė bus kokį garantuoj. Bandyt. Bet nelabai jokinga buvo. Alicia Keys gal? Ne, pažinčiu tokius. Vala, Alicia Keys ką vedė? Vedė Grammy. Grammy vedė, jo. Toj Bill Eilish nieko neves gyvenim, nes ne. Too White. Jo. Too fat. Ne, man negali būt čia. Ir per jauną. Aš taip kaip tik tikiuosi, kad nebus iš tų, kur, blėt, pasidaro su zikspeku ir užšikna raitą. Žinai, nebus. Taip, aš tik žiauriai nebūsiu. Bill Eilish? Nu? Be šans. Bill of Sun. Žiūrėj, ir neina iš... Lietuvis vaikas jau būtų, o gali dar... Gali duot ką nors. Ant fotkė, o ką dar, duodat, halevai? Ką duosit ką nors? Davai fotkė, nevaidink, Tore. Tore, o kur... Tore, o kur Amerika kapitons, ko ne kartu atvarė? Girdi, susipykat su Ameriku? Da. O tu atsako, nėra. Tu Ameriku. Tore, ko su Audrai išsiskyri? Tokį gerbuo. Tokį gerbuo.
Man panevež... Aš po Lietkabelio varžybų šėjau, laukiau mašinas, kol stovė... vaikai stovė irgi laukia kašior. Ką, Kadlerė, kur kebabinė tavo? Žinai, nu jau užsidaris buvo. Gerai. Pala, reikia sudėlinti žodinį. Ačiū. Blogiukai čia kažkai. Bully, jo. Flynas. Ne, taps draugais, jie. Sen. Da, puh, eik, tai išpratėjai. Iš pražinui, vienus persipilna. Aš sergu aids. Ir supilė. Užkakų išpratėjai. Mano kraujo sirų mirti. Gerai, gerai. Gerai, gerai, eina, mes matėm. Vat, šidraskais. Šidraskais, blėt. O, kapitonas Amerikoje. Kur Amerika? Seni, per 5 minutės sutiko jau 2 Avengers. Nėra blogai. Gailu nepadarė pagal filmus tų veidų. Svars, kad bus, kaip galvojat, lietuviškam žaidimui. LT, LT, kapitonus LT. LT. Kapitonas Captain Lithuania, kapitonas Lietuva. Bet jo kostiumas yra visiškai pagal tą ir padarytas, pagal šitą. Nu, pagal komiksus. Yeah. Pagal kapitono Amerikos, ta prasme. Bet žinai, čia. Uždėkų į pjautuvą bus kapitonas. Ir, nu, meškos į tą letiną meškos vien. Kapitonas Sibiras. O, ta. Va, iš tų trečių superherojus per šešis. Bet, žinai, jinai, ne, sen, jinai net netrodo kaip superherojus, kaip apsauginė atrodo. Žinai, tai Falk Security, tipo, jie dabar galėtų apsauginis jodukus teklint prie žemės ir nieko nepadaryt. Jis uždai 102 kg jodukus teklina ir tai nieko nepadarė. Tau vartalio tai nepadėtų. Tik... Britney Spears apsauginė. Va taip, galvo į žemę, brum, brum, brum. Ir jodoji našlė, baigės jodos našlės darbas. Nataš, o kas ta tokia yra, ką jinai? Jinai rusų šnipė buvusi, jodoji našlė, tipo. Black Nataš? Jo. Black Nataš, aš vakar žiūrėjau dar. Kitam puslapį. Galiu užsakyti. Video rodo. Black Nataš, pareimės pažiūrim, ką mes. Ro, Nataša, ro. Raf. Ne čia dima? Palauk, o kodėl čia yra? Papeitrį? Papeitrį, jau. Ar backstage'us, jau. Ne. O, oba. Sen. O, pas garsist atėjai vis laidus ištrauk. Ką čia, kur dėri? O, kas čia vyksta? O, aišku, kad labai svarbu dialogą nugirs. Būtinai reikia... Intrigėlę. Žinai, mes apnuodysim, dabar mes apnuodysim visą šitą. Čia visą šalį. Ir dabar turim čia šnekėti, parodoj. Parodoj, vadabu. Aš tiltą. Ir jinai, tiesų super, super klausom visokiam, ne vienas negirdi. Mergaitė? Ha, dar vieną nemokamą. Tai tik mergaitė, eime. Blet, ir jie nieks netikės. Visą laik mergaitės išgirsta visus no. svarbiausius dalykus. Ir jie nieks nepatikės, jaučiu. Gentvilė panašiai. Gentvilė. Rokas. Jo. O, čia tas Hulk spėjo. Yeah. Seniai, jau jinai pamatė per 10 minučių 4 iš 5. Vieną dar. Starko nepamatė. Trečia pavidelė. Jo, jo. Aš sakyčiau, seniai, ahujena parodo buvo. Ja. Ne, ilgai buvo, ne, 10 minučių pabuvo, visus pabadarė. Akrobalį aikštelį pastatai tuolį mašiną, kol neini. Saulė, lyja, lietus, blėt, ja. ir pašalus. Ir žydrūnų savis. Ta mašina parkoja. Ilgau. Eik. O, va šit, seni, jodą našlio, numestu išlaivai. Nusivestu. Kaip tarsimės, blėt. Jodą našlį, jodą bybį, matys. Girdėjo tą juodą, dėl ko juodą, nes niekad į baltą nebegali grįžti. Rolk. Nepakėlė? Ejo, jūs vadinat, pavyzdžiui, kvadratį ketvirtų, trikampį trejetų? Ne, kvadratukus. Mes vadinam kvadratukus, trikampiukus, nuliukus, x. Mes x'as, ketvirtas, trikampis, nulis. A ne? Kažkodėl. Mes nuliukų ir kvadratukų. Ble, per daug, per daug skapinat, kitas čia kampis gretas. Lygia gretis. Nu, geras. O, pasimainyti. Gerai, eik.
pasimainam sen. Bled. Toks labai iš medžio padarytas komiksas, žinai, tai dar tai pasižiūrėjo, nepersilink. Na. Ne čia, apeidrėjai. Ne, ne. Kitam Litexpo gale. Oho, dog stand'us. Va čia tai buvo. Ne čia. Ai, va, pra ten, praeisi. Tu šia, tai. Va, va. Šiaip aš taip pats norėčiau nuvaryti tokį sen. Nuvarai į Geimoną, tik ir superherojus. Įsivaizduoji, sėdi ten. Ne, nelabai įsivaizduoju. Dabar jau Hulk'as turėtų tai. Nu, jau spaudinė. Nu, davai. O, naudės. Kiek? Kaip Erodai, čia tik arba laimėjai, arba nelaimėjai. Arba laimėjai, arba nelaimėjai. Viskas, čia rekordų neprigerinti. Pas man nėra, kad nelaimėčiau. Nebent gyvenim. Gyvenim tik ir. Labai laksti, va taip, žinai, analogas. Bėgais, ble. O jeigu rolus valdytų, man reikia alų pasiimt, tarkim. Jeigu man rolus valdytų. Kamala. Per kurį Kamala rodo? Per kelintą Kamalą. Matės, Mahui. Mahui, per kurį Kamalą. Vyrols šeit nebėra. O kur čia eiti, jau blėma, aš nebėra. Bet ten, į kairę, eik. Į virš paspausk. Va, manai. Smagu jums žiūrėti, kai žaidžiu. Man tai zaibit. Tai tuoj bus, kad sinus ir keisimės. Nes per... Po vieną... Nu, kambarį arba po gyvybį. Po vieną gyvybį. Tada aš nenoriu. Aš tada užsišikrau. Išvaro. Vien sėdi, neįdomu. Jėvali, aš nemiriu. Bet aš nemiriu. Jėvali. Jėva sako, žiūrėk, bernai, išrokai, išjung garsą. Išroda, blėt. Blėt, durnė. Kaip maži vaikai žaidžia, nu tai surado, kada žaist vidurį dienos. Ne, ne. O kada žaist? Ne, mes supykdom Rolandą, ateina Jėva staigiai, kad ne vienu jūsų nematė. Rolls jau rašo. Kambarys. Rolls pasiemės. Apsisliupęs nuvarau pas Jėvą. Girdi, Rolls, tai parašo. Girdi, laiptis nulip. Viskas. Rolai, Rolandai reikia namo. Mes turim tą antrą valandą tą dalyką atsimeni, kuris pas meilę reikia paimti. A, jo, tiksliai, jo, varau. Sorry, vyrai. A, jūs bus, tipo... Galim pabaigti filmuoti. Mūsų, žinok, nebus, tai jūs varykite, jau žinokit, Hebra. Ne, bet tai mes... Jie, palai, aš turiu tarybą, super, galiu gau. Aparatūra. Paaiškiai, jį jau turi galių, kaip jūs gal, jį jau turi galių ar neturi? Gal tai nebent nežino, bet tu ką tu manai, jinai čia nuėsi kažkokį aparatą ar gal galo? Kažkas bus dabar, blėt, kažkas. Nu, jinai yra ant žaidimo viršelio, tai tu turi turėt galių. O, ai va, čia jinai už tos komiksus gavo VIP. Dabar iš šoks, lauka. Sen. Sen, kaip gerai padaryti, žiūrėkite, jeigu stovi, pys, laikosi, pagirbės, kažnešėjams. Nuclean energy. Svarbu mokyti. Ten kapitonas Amerikas šnek 108 žmonių. Da. Ir vis vienodais. Ta prasme jau, kad Maiką daugiau atėjo. Visi jeni kiti žmonės iš NBA žaidimo tribūnų paėmė. Laker, go Laker. Let's go. Laker. Defense. Defense. Su dėr, su tvoras. Gerai. Pabūkosiu. Bled man su halatais baltais. Hello, gal apie koroną kažką pasakyti. O, va, visi jau sutiko. Man šitas kručiausias iš tikrųjų. Iron Man's, ne? Nesupranti, jisai batkį turi, mergų gerų turi. Ne, jis kaip Batman'as. Tik rutesnį. Ir jau nepatiksim. Opa. O, dabar lėks Rolanda. Varolka. Dabar ne jūsų eilė, dar mano. Ne, dar nėra buvę filmo ar žaidimo, kur parodytų šitą tiltą ir jis nesusprogdino. Atrodo, čia gyvybiškai svarbus objektas ir tiltas.
Tai dabar ne man to eilė, ar tavo? Ne, ne. Dar gali žaisti. Nu tai varyk, tai dabar jau ir žaisim po gyvybę. Mes filmuojam naują projektą po vieną gyvkę, pasileisite iš vakarą, sėkit naujienas negyvam eteryje. Ir čia ne podcast. Ajajajaj, gali iš nuėjo padaryti. Darėk. O, va taip va. Mes filmuojam naują projektą po vieną gyvkę. Ir čia ne podcastas. Ir čia ne podcastas. Pasileidžia šiandieną negyvam eteryje, nežinom kada tiksliai, bet sekit naujienas. Bus labai labai linksmas kontent. Už bildapinu jau, blėt, turi būti linksma. Blėt, sen. Reik daryti linksmą jau tada. Davai, rolka. Varyma. Ai, palaičiu, mes filmuojam, taigi žinu kur. Triko. Labo, labo. Atvariau, atvariau vyrai. Rolls į tūs, taip pakeipti. Rolls į tūs. Tu jau. Ane, kas čia? Dodges, dodges. Okei. Išveng bankės, dodges. Katras muša, katras muša. Sana. Ai, ta čia laukolė. Ment mašina. Čia dragūnas svajonių žaidimus. Ment mašinas daužiai. Bum. O jie išsiaiškinai, kad jie blogiečiai, nes gali būt, kad jie stovim vienoj komandai, žinau. Bliat, kaip gerai. Sens. Kaip gerai konektina smūgis, ne? Labai. Ir patinka man, kad kuo daugiau spaudinėjo, to geriau atrodo viskas, žinai. Ne, ne vienodas. Gali mešint jo tą patį mygtuką. Ne? Pra šitą, pramuštų. Trikampiuk, žaibas, trikampiuk, žaibas. Asta la vista. O, da. Tai gal duok jau stonkai pažaibas. Ne, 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 aš tuo istoriją padarau. Nes ja, ne, turim keisti dažniau. Ir susigražina. Ja. Ką tu į tai? Kuris, pala, kuris šitą daro? Taikim, taikaisi ir... L2, ne? Ne? Mhm. Kvadratas spaudi mesti. Ne, R2. Ai, okay. R2? Užpumšė dubasinį ir grįžta tas, geras. Kad jie nieko nedaro. Ne. Čia tiesiog aš toks galingas esu. Nu šiaip, nu šiaip. Kula. Prieš dievą nelabai ką Oji, gali padaryti. Kvadratus laikėje, ne? Ne, ne. Čia trikam. Dabar sako ai, kvadratą. Padėk. Padėk. Are you hurt? Are you hurt? I'm gonna help you. Gliama, bet norėčiau Toras būti. Toras labiausiai iš sunarėtų. Aš nu jėduoju nuo šlė, blėt. Ne, tas lank. Piu, piu, blėt. Galėčiau elnį medžiuoti. Jo, elnis medžiuočiau vis daugiau. Vat toks entrances. Ir gyvūnams aukotum kitiems. Parduoti elnio kailį ragus ir... Už babtis. Seni, kaip jis močina, žiūrėt. Ble. O tik čia, tu praradai kiek nors gyvybių per visą tavo? Nežinau. Ne, bet viršui man gyvybės, ja. Ne, ne. Tai pilna. Tai jūs tau atsistato, realiai. Jis skrydo, ne. Užsilokinės. Opa. Pa. Ai, sena, ne. Jau pavėlau. Opa. Jūs. Gerai. Ei, seniugai, pusę gyvybių nebeturi. Je, je. Žė, mirsta, rol. O, bet čia hard ar easy darom? Hard. Normalą. Ar hardą tu? Tu hardą padarai. Seni, po vieną gyvkę, po vieną gyvkę, varyk, varyk, kas atrašau. Jau seni buvo į antrį boss, jau visiškai. O, davai, keiskitės. Du. Gerai, kas paus? L1. Kas čia per pulkis pastoja? Čia su naveskiam, sakiau. Yes, yes. Seni. Čia buvo intensyvų. Mhm. Ta pirmas varginukė. Blet, kaip gerai limpa. Bet seni, užtektų vienos bankį. Čia nereik trijų bankį iš tokio. Kurio? Iš tavo galvos lyg smūdys. Smūdys, smūdys, jo, jo, jo. Per šiaudelį dagertas liko. Nu, dar. Nu, gerai, ateik, ateik. Kaip pranukas sako, ateikite čia, mažulėliai. Ai, blok, blokuoja, blokuoja. Turi išmok, seniuk, turi išmok. Turi, blet, jų apeiti tą techniką. Bet neparašyt. Ai, sutrikam. O, viskas. Power attack'as nuėmė. Žiūrėk, taikus vienas ant kontikų ir šautų. Matom, matom, matom. O kaip herojai kredit? L1, seni, L1, spaus. Ne. Taip apsikeist gali? Ne. Herojai, tipo tavo super gali redit. Ai, geras. O kaip ta, kaip jie padaryt? Užlaikai. Čia ne, ne, čia ne super gali buvo. Kas čia tikai? Kaip dabar skredit man? Draugelis tau padės. O, varyk su Iron Man. I get the back. Opa, pa. Seni, su Iron Man jau?
Gerai. O kaip payment? Nu tai su analogu, ir aiming. Taip, tipo. Paprastai, tipo, nėra auto aimo. Ne, ne, nu tai nebūtų įdomu. Sen, čia kaip lenktynės, tik tai šaudyk. Nu. Va, ir šaudyk vis. Gerai, gerai. Labai didelis, tai... Įsitempęs gerai. Palas, sen, palas, sen, nedrugai. Ne, aš tai irgi, aš tai, pavyzdžiui, kai žaidžiu, aš net nekalbėti negaliu. Pažiūrėsiu. Karo, čia tu daugiau demeržo tiltui padarinti. Negu teroristai, flet. Gerai. Bet ir buvo, uždraudė šituos superherojus, kad greuna miestą. Jo, aiš. O? R1, spaus. Va taip. Šiandien. Čia tavo superis toksai. Kažia. O vėl tu jį naudoji? Ai, šaudai. My own weapon. Ir skraidyt gali. Sienė. Ore, kova. Bet Iron Man's afigenai, ne? Labai. Degin. Ai, bet ten ne. Su nuliuku leisti su iksiuku kill. Ką tu tokiam gali padaryti, realiu? Nieko, šia. Jis kaip ten neperšunamas, nenugalimas, iš vis. Laiko klausimas. Ir, tok, ir vienas atvaro, kur karatai tris metus lankė. Žinai, jo, jo. Toks, tai va. Kur tik tai skaičiuoti, išmokęs karatai. Ični, san. Žalį dirbus, žalį dirbus. Va tokia lentutė rankai ir perlaužė. Du treneris sakė, pažangus bitės. Ir žmogus brandolinį reaktorį, va čia kuratinį. Iš širdžių, va tai širdies įsidėjus. Ne. Kur pats rankas laužiasi ir trenks. No, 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 no. Ne į tą pusę tu varai, skur, gidžiai. Blet. Duodu šlausis į prakaitą. Bet sušluos į prakaitą, miškį. Sušilai. No. Bet įdom, įdom. Va, gerai, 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 gerai. Gerai, vis, gerai. Tegu mir... Reikia, kad kažkas mirtum. Reikia, kad kažkas mirtum. No. O, davai, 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 stonku, stonku, tau paskutinę bankę ir mirsi, žinom, šiandien. Šūvis vienas, nu, nepataiko niekas, atsistato jau. O čia... Bėk, pastavėk už mašinas, kad gyvkės atsistatys. Pastavėk. Atsistatys. Ai, skai, nužudai kažką, matėjai iš karto tavo atsistato, jo. O, ne, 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 stonku. Ne, ne, žais, žais, žais. O, praei, ar ne? Sak, ne, manau, kad čia dar žaidžiu. Bet gerai, bet sen, išbiškai net ne... Dėl pilnas gyvybės, vėl. Žiūrėk, skydą pasidėjai. Aha. Nuliukas, nuliukas okay. Gynyba. Aha, čia blokas, okei. Okay. Kaip man... Tu dodge. Kaip man... Pas... Buuu! Ja. Ai, ir tau rodo, kai skrenda raketas, matai? Jo, jo, yra šauktukas, tu turi dodge'inį. Gerai, gerai, išdodžiai iš tos. Dar, gerai. O, dodge. Praskrido. Return to combat. Apsisuk man, tel. Aba, šit. No, no, no. Davai, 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 davai. Atsargi, dar ten žmonių yra. Viskas. Zaibai. Bet šiandien mes ne anhardą padarėm, aš netik dabar anhardą. Va taip, matai. Va taip. O tu taip padarėm. Va, aišku. Anhardą yra normal. Pažiūrėsim. Paspaus pauzę man, tel. Blėt, ne, hardas. Išėjau, hardas, hardas. Nu, Kadleri, tavo ilia, ar ne, ar dar žinai, davai, parodi, kaip po kambarį, po kambarį pagyvybės, skaitas, kad kambarys praėjo, davai, aš su Bobu varys, špagatys yra iš šalkų, su šiku sėdės, jeigu šiam papas parodo, flešinį, senį, kur jums duodu prieš septynis, man duos prieš vieną, per pusę valandos, prieš vieną, ant bazarą, turi pasirinkti kvadratą, senį, aš, kas ilgiau ištylės, kas ilgiau, kurva, dabar gerai, man Hulk mėgstamiausia. Ane? Tu kaip pranas. Man, man Hulk bum, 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 bum. Toks lėtas jisai. Grab enemies, žiūrėk, tu trikampiu. Trikampiu, jo. Jaučiu, paimk. Iron Man'as fainai su jo lošti, bet
jisai turi daugiausiai, žinai, visokių fintų. Fintų jos yra. Ir skraidyti, ir išpildyti, ir blokuoti. O, seniai. Ir man atrodo, iš jų gali ir kitiems iš to žmogaus paleisti. Jo, man atrodo, aš manau, galim. Žiūrėjau, atlaikysi tokius? Gerai, gerai. Seniai. Ai, gerai, nusitaiko, matai kaip? Kaip Halko Bobo atrodo, blėt. Tėvai, va taip paprastai tu tanką paėmė? Kaip jos važinka atrodo. Aha. O kas čia, minos krenta, ne? Jo, jo. Nu čia elektromagnetiniai kažkiek gaidžiai. Jam as far as you can. O, ant sunkiai. O, va taip va. Beždžioniukas. Mauglis sen. Čia žinai kas tas yra, kur į Empire State Buildingą buvo užlipęs. King Kong. King Kongas. Gerai, bet fainiai sužymėti tramplinai gerai, kad yra visur, ne? Visada ir tiek geras jo. Toks, kiek gali peršokti. Jo. Dabar sieną reikės įsipisto. Sieną. O tu gali tiesiog pabėgti? Žiūrėj, tu išrovėjai, tipo, eik tu. Jo. Sieną, va taip. Medžiagos gabalėlį. Bum. Armatūra. Armadūra, armadūra. Kaip, kodėl? Pusė tilto pakėlė. Gaitė, graži figūra, nuprovė, armatūra. Uoba. Bibi. Tik, tik. Žiūrėk, su tuo žmogum kitus gaitų. Jo. O kaip super? Gled, kaip nenorėčiau pamatyti, kaip Hulkas su mane bėgas. Super ar vienas? Žino, kiek vienas. Ar vienas man niek nedaro. Žiūrėk, 1% range damage, armor critical damage. Tai čia kills, statsai, set bonus. Ai, čia žiūrėk, tie komiksai, kur surinkti. Šiaip zaibys, nes čia yra originalus, matai, čia 2.12, žiūrėk. Šiam trečių. Kur? Šiam ketvirtų. Ne, publicated date, šiam ketvirtų. A kur, ai, va, Avengers, šiam trys. O kur tu perskaitai? Publication date. Ai. Ai, tu ta dešimtą. Daug mažesnį radai greičiau, negu ta, kur per visą parašyti. Jo. Gerai, pala, kaip superis? Pala, collections, cosmetics. Ai, čia kadangi mes be online, tai... Pala. Man atrodo, ir vieną aš spaudžiau. Su Hulk, su šituo Iron Manu. Subtitlai, gameplays, hi, hard, rimtai, controls, assault, heroic, jo, ir vienas, bet man nieko, support heroic. Let reikia take down trikams ir nuliukas, pala. Trikams, nulis kvadratas. Ai. Japačiai, viršau, tu ir atgal. Kaip mes portalo lošim. Vėliau, aš tas įprintinsiu tuos visus. Seniai išmok. Fatalits. Fatalits. Kur man dabar lipt? Tiesiai, matai, eik žiūrėk, rodo to. Kur? Važiam, va. A ne, čia? Ai. Yra trampliniukai sužymėti. Raudonai, va. Ai, je, je. Ant kitos, ant sunkvežimų dabar, va. Nu jau, Halko manikiuristė turėtų būti nepatenkinta po tokios dienos. Nu tai kur tu vėl nagus? Kur tu iš šitos nagus? Nu blėt, nu fūra šokų ant pilų. Urva, gabalą, armatūros, gelžbetonio. Blemba jauči, žinai kur mūsų šita po vieną gyvkę. Kol pradžiai sėdėjom bernai su mergom atsisėdė, žiūrės mergos. Blemba pagaliau grįžo, prasidėžai. Ai, ne, eina, aš mėgau. Jo, roliška. Ne, tiesiog sėdės, paskui, žinai. Jo, o ta, ir. Tai tu nežiūri, ne. Ja. Ne, tai aš klausau. Ne, žiūri. Ir girdi tik to, kad ten dainos visoko. Amaradūra, amaradūra. Blen, man... Wow. Seni, atsargiai, nugaros apinčių laikį, gerai. Išsities, seni. Diržą nereikėjo užsip... O, blen. Nepšylės kažkaip tu čia darai. Ne, jeigu nenori ginčius, bet aš galingiausiai iš mūsų trijų, tikrai. No, jei, kai keičiam herojį, mes keičiamės, davai. Aš noriu ginčins. Gerai, vėl pykts pradeda, blen. Tai davai, aš visada Hulkas bus šitam gameplay. Aš nenoriu būti Iron Man. Nenori? Tu nori būti Iron Man. Aš noriu būti Thoras. Man poch. Tu visi kiti tada būsi. Ne, tai gerai, tai kokia. Ne, galiu būti, galiu būti. Aš noriu su visais pabandyti, žinok. Aš tai noriu su visais pabandyti. Na gerai. Keičiamės kas kart. Tai davai, viskas, rolka vėl to. Pala, dabar Natasha. Aš jau kambarį praėjau. Amerika dabar? Kas bus? Nežinau. Amerika. Surprizas. O? Su kapitonus Ameriką niekam kažkaip nepatinka, ne? Per daug. Tik, blėdis, suprantys, turi tą tokį. Ar vieną.
jis turi R1, žino, kiekvienas. 3-0. A. Opa, 3-0. Opa. Išripliovė. Mūvai geri. Opa, duminė. Kas va, dumšaškė. Bezdalų, nu va. O, baklaškė. Ant tokio galiu, be problemų. Kur man čia išėjai tripo, ar man? Jau bandėm, bičiūkant. Dešinę, gavo iš kojos. O prieš kurį tu labiausiai, jeigu viens ant vieno išėjai, prieš kurį labiausiai norėtum? Prieš galką, blėt. Paklausiu patarimą, kaip tokį stiprią nugarą turi. Aš tai prieš Natašą. Prieš Natašą. Bandyčiau suviliot. Ne, čia achievement central. Jau 4 achievementai. Dar 10 minučių žaidžiu. Prispaudžiu biškį. Opa, ateinė. Na, blok. Blokavote? Ja. Bum. Opa. Blokuojate? Ai, su trikampi turi. Kaip peršokite? No. Abu su tais bliūdais savo. Su variniai spodai no. Daužasi čia nai. Pistų, kur aš? Klub, gerai. Tas, kur vienin, dar vienas tai buvo? Vienin, mane užpizdavo ir per Spider-Maną, kai žaisdavau tie su skydai. Jo, visada su skydai. Dviesi. Heroje kredit. Heroje. Jiems visada specialia taka, į mantelį yra. Peršak. Ja, ja. 3-0. Opa. Čia paspaudžiu. Per pusę, matai, karpačio padarė. Nu, prašok. Nuliuką laikyti reikia. Laikyti. Jo, jo. Opa. Nu, senė, nu, tirpas pirštas jau yra. A, da, fatality. Girdi, bet tu man irgi patarinėk, nežinai. Prakaitą numalinėjimą, kurva. Aš jau mažiausiai geiminu iš jūsų. Iš jūs negeiminu. Bled, zaivis rolls vaištis padarėm, alu čia. Čia viskas Rolanda ir tarp kitko. Zefu, tipo... Nu! Šiaip Amerikos... Senim, atėjim, pradodžinau. Aha. Geras. Šiaip tie skaičiai tai jau čia nebūtin, reikės šim... Po. Kur taip trenki žmogui ir 1026, žinai. Kas, tai, žinodau? Tiesiog. Kapeikų, kur... Čia arba čia, čia arba čia, du smūgi ir čia arba čia, viskas, nereikš 1000. Arba kaip lenktyniauji ir monetas rinkim. Na. Arba laimėt, už pergalę vis tiek gauni kem štukų monetų, ar tu ten 105 dar paimsi važiuodamas. Gerai, perpijau. O tas ant oro atsisėdė. Bet čia su bagai žaidimus. Ne, jie yra... Ne, nu, seniai, tu nesupranti. Karo. Jie perina, jeigu tau trenkia Tons Amerika, tau perimi jų galę. Ir tu gali ant kelių... Tu kabi. Bet metras virš žemės. Ant tokio. O, aš mano pirmą mirtį bus, seniai. Ne, žiūrėk, super panaudoji. R1 pavyzdžiui? Ne, šitos, L1 ai, ir R1. Ai, tai visą būdų. Tipo, pasuportinai. Ir kalėsi skydą tiesiog į žemę ir visi sprogo. Matai va. Relax. Va, tai kits herojai. Bet tai sen reikia turėti kiaušus, kad užpult Avengers jų laive. Ja. Žinai, čia ja, jau labai turi pasitikėti savo. Kas Natašė. Duok Natašė. Natašė. Seksi bomba. Natašė, kokius turi superhalė alimentus. Šautuvų. Pusė chatas. Kurios neuždirba. Šaut 9 mm turi. Ja. Ir nieko, sako, leidimą. Da figa čia. Dar nieko nėra. Ja, gerai, kas čia per mygtukai pasite? Papildomim. Ja, jeigu reikia. Jeigu nereikia, tai nenaudok. O, žie, žie. O. Vara. O. Superheroes versus superheroes. Taskmaster yra tas, kur kaip mislius yra iš DC. Jisai klausimus uždavinėjai visokius. O iš kur, pavyzdžiui, saulė atsiranda? Jisai užduoda ir tu sėdi, bet nežinau, sėdi. Nežinau, ką tau atsakyti. Jai, visus, na. Jisai vienas prieš 5 Avengers bandys. Ten, jis čia bandys tiltą išlaikyti. Jo, Hulkas, nu toks jo darbas, blė. O Hulkas kaip pilno plėtų. Sylai esti mani nada. O, seniukai, bosas tau. Opa, tai zaibys. Kaip man, o. Ir su merga, kuris sakai nieko neturi, bet... O, o, o,
Oi. O tai ką, ta ruskė? Taigi ne ten nušokai. Ai. Ne. Bliat. Zajoba užėjo dabar. Užsišykus ten negalėjo pažaisti. Na, važiuojam. Round 2. Va, jį raudonai. Raudoni trampliniukai. Bliat, aš pats vas šok. Labai gerai. Pasisekė, nes būtų į vandenį reikia iš. Pis, pis. Močia. Kurva mergaitė. O, ir vis tiek prikampi. Turi. Mama. Vat moterį. Vat vyrui ant kupros turi. Našlį. A tik nebus tam kitas kaukulinis gyvent. Tai jau ta našlė jam ant kaklų įsikorė. Tas būdavo kaukulinis normalus, su draugais išeina dabar jam, va, ant spranda sėdė. Tarusiauka. Ant spranda tarusiauka, atsisėdus jam į... Ne, bet valgį daro, blėt, trobos tvarko. Ne, valgį tą chujenį daro. Va, tikrai, nepasakysim. Labai šeiminiška, labai jo. Viskas, bet... Dar jisai, žinai, visko nepasakoja, senį, kai dar daro. Va. Jo, jo. Jis dar koks jis seksas achujenas, bet... Nu, ar... Ori, blėt. Ant nuleidimo, blėt. Oi, pala, pamiršau. Gerai. Smauk, ta kurva. Blėt, skaudžiai. Blėt, gerai, pratarkavo. Nauja kaukė, nachui, iš Sportlendo pasiėmė. Toka. Ir ką dabar? Ką dabar? Dabar. Dabar tu gausi, manau. O? Ką šiaip? Gerai, ilgai pažaidžiau. Vikingas senė, suraudu. Ką čia daryti? Tas master, dabar prasidės kova, žiūrėj, močiansi. Sen, kaip jūs tas eimus, blėt? Ne, visiškai nesigaudo. Bet jūs mani, kad jiems damage'ų nedarai, kažką ne taip darai. Darau. Nedarai, nei kiek damage'ų. Va ir man telį auto eimus. Tu turi šaudyti, kai jisai tave skrenda, žiūrėk. Blok, dabar. Ne. Fuck, blėt. Žinau. Piski, nu. O dabar, matai, raudonas užsidegė. Okay. Yeah. Ne. Va. Į nugarą, kaip praskart. Ai. Ir dabar. Jo. Blet, šiaip boss, tai labai keista. Ta prasme, nuliuką paspaudį ir viskas. Tai viskas, šitoj vietoj jie jau pasimušė dabar. O, dabar man reikėtų. Gerai, gal dabar nebeskraidysiu. Trauk tą mašiną. Ką čia turi? Raciją turi. Ai, matai, čia samanavadūškės. Bam. Oho, kokių vartaliotų jie čia prisiskaidė. Kaip pės iš kardą tvagačiuką daro. Oho. O bienai barzda. Ta gerai, pastasiam, bilo. Paliktam moterį, žinai, kad nugalėtum pirmą bosą. Jo vieną bankį. Jo, seksizmas. Nu, ne seksizmas, kaip tik toksai propagavimas, antiseksizmas. Feminizmas. Profeminizmas. O kaip man? Į padišką davėjom vieną. O, pabandyk tą pačią taktiką, jį peršokti ir nugarą. Nemažiuoja. Va. Opa. Čia reikia dodžinti. Malkų. Nu. Oi, blėt. Jei, bet man per daug gyvybės nuim. Pažiūrėk, kiek aš bybės čia nuim. Gerai, bet čia bosas, pabysiu, gerai, viską darai. Tiesiog daugiau, pakartok. Va, dar, davai. Jo, mažokai šiek. Nu. Bet kai močinai iš rankų greičiau nusimėja gyvybės. Va. Pašimtelį, va taip gražiai. O jeigu perpišiu šį per tą... Išmėsiu, manai, nemanau. Pasikeis dabar technika. Lokacija pakeis. Porą naujų įdėsiu, kad su... Tokio bombiškio. Aš nieko ne... Pastrigu? Blet, pabandyk atidaryt ir uždaryt. Ai, pala. Aiškinu. Use widow's grapple to counter attacks with blue or yellow. Pala. Jeigu jisai daro, jeigu jis daro geltoną arba mėlyną, gali R2 counterint, tipo. Raudona yra, kai negali counterint,
kaip suprant. Dodging turi, ne? Jo. O. Ne, labai gražus judesiukas buvo. Tu išsisprogdink, nahui, tas bombas ir viskas. O, seneliumbai. Senelizai, mažėja vietos. Pora bankai. Žiūrėko, tavo kas čia dabar? Oba. Neskubėk. Atsargiai. Labai gerai. Ai, raudona reiškia ne... Nelys, nelys. Jo, jo, jo. Yeah. O, papa! Natasha, blėt. Oi, Natasha. Per raudoną be reikalo. Per važiavau. O. Bombų guliašas. Blėt. Nu? Rodo presą, kad turi. Ten. Gerai, tai iš to neturi zoną ir būk. Ai. Palama, čia visą salę jau, blėt, išminuot. Opa, su ko... Ach, tu šokant bombas tos. Prisitraukiai? Prisitraukiai, blėt, nebus lengvas, žinai. Jeigu tu čia negali, tai aš... Ant hardo lošim, sen. Come on. Tai va, šito bosu ir baigsim, man atrodo. Kiek rakutį lošiam? Valanda 4, ne? Valanda 5. Ne, ja, 20 minutų. Kas čia tokia? Ai, urų. Čia šitas. Urmas. Kamalų. Urmas. Tokiam rankom. Ja. Ai, tai žiūrėk, pseniu, aš jau biškai gyvybinį nukapojau, tai tau čia lengviau jau bus. Kaip pristraukėt jį? Erdu. Erdu. Bet jis turi daryti kokį mūvą, tipo. Ai, bet ne raudoną. Baltą, geltoną arba mėlyną. O jam jo... Žiūrėk, aš jį ant jo bombų. Jo, nusi, ant jo paties bombų. Atpujenai, aš taip nemokėjau aš taip. Rolls geriau biškį varo už mane. Ai, tu dar šokinėjai su iksiuk. Seniu, pasižiūrėk, nieko iš bossa nebeliko. Rolls. Visada. Aš per daug gynybinį. Aš per tokį gynybinį klampų žaidimą žaidžiu. Žinai, čia reikia seniu pulti, nieko nereik daryti. Gabai malk? Ne. Baik. Jau toj nebegyvus. Ai, vis. Tas kurva malo, šiek jis. O, pagavo aš plaukų. Ateik čia. Nu, gerai, krasavica. Geri, dabar žiūrėk, aš tau nuperku. Nuperku 50 toreso ir geri, blėt, su manim, na. Žinai, tokį, jo, dai, nešlė. Trikampi nuliukas, sen. O, viskas. Rolls, karoči, per 2 minutės. Malonės. Gerai, va dėl to ir žaidžiam 3. Ja. Skirtingos stipresios pusės, žinai, ir. O, mobiliakas. Atjungia dabar, tu boksi. Tai čia su šitą sugėlė žemės drebėjimą? Jo, kas toks. Ble, bet gražius jie padaro, kažin kas gamina tuos visus pasaulio naikinimo ir įnagių, žinai, jis pamai gražus. Ir akmė. Sugalvoti. Akmė. Ir Kinija į ten offshore'inę tokią kompaniją, žinai, jie. Aha. Dabar atėjo. Dabar va, atsirado draugeliai. Nu, kur tu buvai, ble? Na, kitas laikas, sen. Talk su vienu baigimu. Prisiminkit filmus, kai atvaro, jau susprogdinti visą namą, mentai tada suvažiuoja. Tai Vaitkevičius. Stalonė, karočiai, išeina per galinį šeimą, dega viskas, žinai. Pasatas griūna jau. Jo, mentai. Sen, palaičiai, labai įdomu, kas tai Kamalai atsitiko. Avengerių hatą. Toks tsunamis turėjo pakilt dabar. Mane mindfuckina, kai yra ne Robert Downey Jr. Jo, ble... Tiesiog toks random veidas. Žaidimo veidas. Generic. Jo. Va, Kamala. Ką darom? Dar vieną gyvkę. Lošim. Sulušė, ne? Nu tai... Ką mes dar pusvalandį turim, Rob? Jo, 15 minučių kažkur. Alaus jau nebūt nesamnėl dar vieną alaus. Eikt.
Bet ne nesąmonė, sako, man tėl dar vieną. Ne, tai gali vieną. Ne, aš už valandą sportuotų. Rimtai. Ne, aš dabar kujasnį sportuoju. Bet ral, mes. Ne, bet gerai. Ne, tai atlaisvimą, raumenas. Ne, gerai. Ne, ne, valys. Ne, alkoholinį man, gali duoti. Gerai iksiu. Šiandien skipins, manau. Maža. Žodžiu. Daug visokiausių blogiukų čia laukia. Svečiuose, ne? Kada įvane? Briusas, gerai, Briusą vėl kaltinam. Gerai, gerai, desperados mano mėgstamiausias. Jeigu norėt parem. O mano? pala, kas čia buvo? Paskui istorija. Žodžiu, retairino? Avengeryje, ne? Blėt. Ne, kažkaip juos išmetė. Nu jo, tipo, juos išmetė, nes jie hujovai viską padarė. Ne? Nebeliko... Va. Man patinka, kad suprastum, kad čia ir mokslininkas visą turi su baltu halatu. Negali, jis nesiem halatu. Jo, jis nesiem halatu. Ant marškinių, ant kostumės tiek halatu. Baltas. Dabar robotai. Jeigu be halatu, tai va, nu. Neklausi net, ką šneka. Jeigu žmogus halatu neturi, ir apie genetiką šneka, pisk. Tai suprotu. Eik, grindis išlogai. This so-called resistance army grows stronger. Super galvotas. Sen Phil Sheldon. Yra akiniai ir viena ekspiracinė. Phil, blet. Nebent Philas darė kažkokį, žinai, Damaske, kur nors. Jo, per reportažą peršovė Makė ar kažką ir taip jis dabar nešiojo jį kaip honorą. Honorą. Discord'e sėdė. Nu. Stonkus, mačiau Stonko, nesugelminę, su nauja kažko pasikėlęs. Aš jį aptarnavau, bet... Aš sėdžiu per vidurį, jokios tik tai ir tyliu. Padėkoja, bet arbatos, tai žinok, daug Visma, nepaliko. Rusijai, filmuojam naują turinę negyvo eterio kanalui. Po vieną gyvkę, vadinasi, žaisim ką? Games. Avengers. Dabar Avengers eina. Visi trys skirtingai. Avengers. Avengers. Avengerka. Pasirodo tas Ululu gėjus, ne? Abu. Apu? Abu. I cannot let you go to this. Come back again. Thank you. Come again. No, come please again. Leave. Please leave. Please leave. Yeah, yeah. You have too much energy. You please have... leave. You have too much energy. You got too much energy. Please leave. Leave, go back. Go back home and you come to your country. Go you to your country back. Kaip atsimės visai jie. You Chinese garbage. No. You've been disrespectful. I call in 911. Please leave. Jau žaugo. Jinai? Tai čia 5 metai praėjo. Papai šoko. Papai, jau pats ta firbandžis. Jau tikrai per šikną ir dėjai. Per bėgį, blešiant, pabaigs tą misiją. Negalit kamalai mėnesinčiai. Gerai, password. Starks. What is the name of your first love? Sharon. Sharon Stone. Darius. Darius Miles. Billy. What? Bill Sheldon. Bill Sheldon. Jinai bando nulaužti pačio... Yeah. Ta prasme, tu bandytum Elono Musko nulaužti. Pala, pirmą meilę. Pala, pirmą meilę Elono Musko gyvūnus. Pala, tes, gal su tes kažkas. Tesla. Super Tesla. Jo, nes Tesla forever. Musko būtent viskas apsaugo, tai yra apsaugos klausimų. Ne pasvardas, bet taip tavo pirmą meilę. Ir viskas. Mama. Pasvardas esės. No more weed. Legalize it. Blaze. I am Iron Man.
Kokį nesąmonį, seniai. Jeigu čia būtų filmas, aš jau šeidinėčiau. Iš filmų, gerai, sakyčiau. Gerai, reikia nulaužti. Mano pasardas sunkesnis, bet. Rolandas Mackevičius. Kur Tonas Starko yra kokie 80 milijardų vertės kompanija ir apsaugota I am Stark. I am Iron Man. I am Iron Man. Kas čia buvo? Jau tas indas. Bet žinai, pasižiūri plakatus ir galvoji... O kodėl Iron Manas ir nubiešta hing? King. Tu taip skrenda, taip jisai, tokiu greičiu. Gerai, varau. Ledant stogo turi būti. Tai neturi super gali. Širšlizdas, ble. O, opa, judžiai vėl. Pačia, o, parkūras, parkūrininkas. Davai, parkūrink. O, ne, turi super gali. Davai, šok, žiūrėk. Žmonės taip nešakinėjai. Oba, žiūrėk, be odo. Opa. Ne, ant virvės. Atsileisk. Žinai, matė tą kinėtį, kur... Kur čia, už virvės gal reikėjo? Kur už virvės kabinkis. Lipkė virvės. Matė tą kinėtį, kur ant kiekvieną dangoražę nu, tipo, užskabina ant pačios viršūnės, tris pristraukimus padaro. Ne, a ne? Nematai? Tai yra video, kai jisai pasistato GoPro, užsikabina ant edžio, padaro tris pristraukimus ir užlipa. Nu, tipo, jis pinigus renka. Tai vieną kartą nebeprisitraukė. Prasme, padarė tris pristraukimus ir kažkaip su batu jis bando, nu, žinai, įsispirt, pasikelt, ne kažkas o, leido. O, tai kokias galės pasiekti. Ir atsileido, karai. Jo, ir va taip. O matėt, kokias galės pasiekti. Jo video yra? Yra video, jo. Tu... O matėt jos galės, žia? Ne. Jis didelės rankas kažkas turi. A, guminė. Guminė boba. Ne, 600 tokia. Vaikščiai. Šitų super gali ir 600. O gali pasirinkti veidą, viską gali pasirinkti? darbo profesiją galima. Rasio. Aš tos neimčiau. Imčiau tą gerą, kur mes reklamavom tą podcastą. Lina. Kur mažiau. Lina imčiau gerai. Aš esu dėl Linas vas už mano nesiskyrės. Su kokia ten kurva, sako, sėdėjot. Pala, ką čia padaryt? Va, žiūrėk, čia, fiksuok, tai nebėg čia daugiau. Po kairį, mantelį. Ten kelias trečią kartą. Va, po dešinę, va, ten yra transformatorinė, žiūrėk. Naik. Su pistė? Va čia, va. Ai, va. Prisitemk tą, kad liktų, manau, ane, jo. Jo, kažką turi daryti. Nu, temp po soliukų, kad nenuslidinėtų. Laikyk kvadratą. Po supiniam tom. Kad čia jau ne vienas yra šokęs gražuolis, nu. Grindis išbraižytos. Dažnai jis momentelis tas, kur padaro 95% darbo visą ir palieka. Kur specialiai nupieštas skydas, kur pastatyti. Neužvažiuosiu ant skydo, nenoriu subraižyti. Nu. Kurva. Atgal, kurva, nebedarniuojat, girdit, padaryk normaliai. Na gerai, dabar žiūrėjau, visi matu, dar. Ne, dabar, dar čiučiu, nu dar čiučiu. Gerai, turim. Gerai? Gerai, da. Gerai. Sen, mes su Rolu per tiek laiko, kiam žmonių nužudyti buvo. Taip, kuriuo. Per gepą. Chapter 2 Gerai, imk. Užmušiau galvų gale. Rado būtų aš tiek. Perichod hodą vadinasi. Oi. Gerai. Šiaip jau mūsų laiks baigės iš tikrųjų. Kiek rokelių liko? Valandą 17 jau palašėm. Kiek liko? 10 minučių dar. Nu tai gerai, palašėm 10 minučių ir atsisveikinsim. O kur garsas dingo? Čia muzika turi groti, bet muzika išjungta. Tin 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 Ne, gyvenime, sakiau tokio, negers, nealkoholinį. Aš jau seniai, aš jau 8 metai kaip nealkoholinį, neragauju net. Palauk, aš peršoks šitą? Manau, kad reikia laikytis už to. A ne?
Pala, miestą. Europą. Europą. Dangor. O, čiungačiukai. Panorama, mano pačioj. Goštauto gatvė. Žalias Mindaugų tiltas. Baltas, baltas stilts, pala. Va, Juozapavičiaus chatos matytas. Parduoda tam būtą pirmam užtą. Va čia prie Žalgirio stadiono. Kur išgriauti visi. Sporto, tas sporto stadikas. Sporto rūmai. Čia bim, žin, vandens išsibauti. Čia Kauno burgerinė. Jo. Gerai. Gerai. O. Ai, tai jinai čia savo pasidarys ir šitą, kur, tipo, jinai tik vieną gali. Training spotas jau? Tai jinai turėjo super galis, reiškia, tą dieną. Nėra, kad jinai čia neseniai. Codex file. Gerai. Bet ten, nes... man tada ten buvo, ar ne, ar tu jau čia perėjęs? Lavonai iš nebūrėjų. Ten išvietė kažkoks ne? Šitas. Išniekint lavoną reikia. Išniekinė. Lavoną išniekinė. Lavoną išniekinė. Mentelį. Dvi bankį. Ei. Tip, zek, bitch. Jo, blėt, iš ko žinai šneką? Nebevaidink, blėt, žinai to... I want really... Nu gerai, žinom, turi tą super galę. Žinai, forget about viskas. Blėt, kokia. Čia man tada Louis C.K. kažkokia, ta mėgdžia lievų žmonės, žinai, kur taip pas tokiu balseliu. Jo, jo. Tai daug kas, blėt, bet čia tipinio amerikiečio yra voice'ai. Yra keletą rušių. White garbage. Ta, turi iššių su tai superherojai. Ta prasme, jinai yra, va tai buvo atsidėlis. Čia bybiš. Bybiš, čia jam kartu, Gerai, nu žiūrės, tai vaikai, vaikai nežino, kas, kas yra. Seksis galvoj. Stonk, davai padarom, mes per šitą laidą 10 minučių skiriam seksualiniam švietimui visą. Yeah. Kur tie laiko? Socialinis projektas. Iš kur, jo, iš kur tu žinai? Iš kur tu šitą žinai? Tai paskas, tonk su Katleriu. Jo. Kur, nu žaidė Avengers. Ir paska 10 minučių apie kaip kunininką reikia. Kunin. Kuri vieta, kur kliterkai. Kur ten. Derint. Aš tu sakiau vėl te pats, ne vėl te pats, čia ne, po vieną. Ne, vėl te po vieną gift. Biškai maišyk dalykų, mam. Mam. Gerai. Lema. Gražis statulėlis šiaip. Mm. Bet... Kur man, eid? Prie kompo. Eik, va. Matėj kompo sandarą? Sėdmaiš. O, muzoną užsileido. Mm. Aš buvau čia, ne? Ne. Žiūrėt, du kompus turi vieną laiko kažkur prie vandens bokšto. Nu. O, jau jinai nulaužas ir, karočiu, viską. O, papa, nu va, ne, sen, jeigu tu gyveni Avengerių visuomeniai, Avengerių. Visatai, Avengerių visuomeniai ir pamatai bičio baltų halatų, nu tai iš karto ir suprasti, kad blagės. Jo, jo, nes geriečių, ne va. Ameriką, tu žinai, kad jis kažkokį darys bandymą, įkris į rūkštį ir jam chujovai kažkas, ir tipo jis blogas. Jo, jo. Saugok jį nuo rūkščių, nuo elektros kažkokių, nuo elektros, didelių. Kažkokių stiprių perkrovų. Ir nerodik labai galingų dalykų, šiaip jis gerus darbus daro. Ir alga turi kelti su infliacijai kartu, 10% kiekvienas. Nes su to pradeda įsinervuoti. Tiny dancer. I'll be closer, tiny dancer. Kamala, what do I do? Send nudes. Tipo, ei, aš ką tik peržiūrėjau video, kur ten uždarė Kapitan Amerika. A ne, gali... Send nudes. Blet. Atsius papą. Gerai, žie. Patikėti kultūrą rašai. Ir atsiunčia bybę fotkę tas tiny dancer. Tiny dancer. Ei, aš neturiu tam laiko. Nu, nenori. Nenori, gali man žinot, kad čia tu. Tas Kapitanas Amerika netaip jau svarbu, kaip tau... tu galvoj. Kažkam, kam parodys? Dick pic. Dar trečią aukštą turi. O stovės kažkas jau turi laukti. Ui, kokie miestai. Gerai.
Kaip dažnai susišnekaitės taip garsiai? O, vėl tas mokslininkas švalpas žemės prezidentas. Jo, jo, jisai AIM, man atrodo, vadinasi ta. O. Ta jų inkorporacija. Bledė šokiai gerai, kad vos nenulūžo. O ne į viršų reikia? Nežinau. Labai. Aš galvau į viršų reikia. Lipt stogas. Numušk laiptį, nusileis man tada. O, va. Okay. Bet kokio ilgumo jos rankos gali būti, kad naisi. Taigi tiesiog gali nusileisti su rankom, ta prasme, jeigu... Ir viskas. Bet gal iki metro rankos tik tai? Burdiūrais. Iki metro. Supergalės neturi ribų seniai. O. Pasilenks, kuruoju. Jau, jeigu darytume žaidimą, aš jau tokį sutrodėjau. Kur tas, žinai, būtų to, kur jau lenkia? Sen išėję, grįžtų stojaks, nuoks, bibis su dviem malus. Jo. Vieną paduodu tą. Gerai. Čia jau tas dėlė. Šaltas valfukas. Gerai. Sen, reikia, kad saug žmonės kurti žaidimus, ne? Žiūrėk, stovėk ilgiau, pažiūrim, kiek... Pala, o gal rimtai čia ir koks... Kiek per telį? Ne, ne, žiūrėk, nueisim į kitą langą dročiną. Tas dročiną. Bandau užsikelti, kad stengai jau ateitų, žinai, toks... Kur, žinai, ta tokia lengva, kad nebaigt, bet kur biškį sužadint apetitą. Jo. Tokį užkanduką tokį. Kanapa. Jo, jo, ta Danytė susvestukų, ta restoraninė. Restoraninė. Ikriukus ištrinti. Nu. Pala, blėt, sen labai noriu pasakyti, ką jis dar. Ir jalus. O, sen. Pasirodo kai kitai. Ir taip ant stiklo smegenis. Jo. Sen, mat, prasidėjo nuo kaukių, viskas baigsis, va taip. No. Vendet, V for Vendet. Viskas skanavimais. Tai V for Vendetta yra vidury, tarp šito ir tarp to, kad mes turim medicinę kaukę išsidėti. Reikės pažiūrėti V for Vendetta. Aš žiūrėjau prieš dvi dienas, tai prastas. Nu, ne prastas, bet nėra toks geras, kaip gali atrodyti. Nu, dabar jau dročiant. Random inspection. Inspekcija buvo atėjus šiandien. Veryga. O einu pasakyti. Stojako inspekcija buvo. Aš negaliu grįžti vieną pusę. Tai tu čia reikia eiti va čia? Aš norėjau pažiūrėti, ką jie jėda. Ką jie sugalvoja. Jie toliau telikus. Jis jungs Netflix'ą dabar. Gerai, pizdu. Jie žiūrės, kaip mes žaidžiams. Po vieną gifkę. Tai robotai. Ką jau reiks lipti sienom. Matai? Ai, nubrūžinti jau. Pribražinti. Eik, sienins visi rankas. Spider-Man'as buvo. Tuo. A, va čia jie nemokai. Aš gal nenori. Susipjausit rankas. Opa. Opa. Užtiokino. Kas čia? Ne. Bet žiūrėjau. Dronas. O, lip paletė į viršų. Nu, neatrodo, kad pirmą kartą. Atrodo, kad tu... Burdiūrai nubraižiškis. Galvau, da šoksi. Gerai, žiūrėk, pup, tada nuo sienos ir tada į viršų. Opa. Ir dar kartą patį. Virš. Čia aš skaičiau, senai, kad sudėta yra iš trijų ar keturių žaidimų skirtingi varikliai, tipo, ne. Tipo, kad Spider-Man'o tenai detalės yra, Uncharted detalės. Va, Uncharted, va čia visiškai. Jo, va čia tai tikrai Uncharted. Žinai, kur tipo paimti technologiniai? Gerai. Čiup, šniūra. Griebkis šniūrą. Seniai šniūrų nelaikė, no? Uova! Senai, krumėlį. Krumėlis dažniau. Užniur. Augmenyje. Bet toks apleistis parkas, atrodo. Ne? Lema, viskas taip apleistis sproginėjo. Codex Files, blėt. I was a kid. Dalinas. Aš tai norėčiau, ką nors su jie supizdint, kokį dar blogiuką. Bet negal stealth'ų. Dabar seniai prie tiltelio bus to iš vienas namuose, kur balandžius. Jo. Makolis Kolkins leidžiais patilti širkį. Geras su Kolkins. Matėjai sąlygus, kad 40 metų mačiau. Bet feel old? No. Not yet. I'm 40 today. Eik tu šiai.
mane užpis, kai žaidimas šokinėti yra greičiau negu bėgti. Mm. Tai tada tiesiog norisi va taip padaryti visą laiką. Ko ieškui? Ai, yra, yra ir bėgimų. Kuris? Įspaust analogą. Ai. Arba va šitą va, tą naują mygtuką gali paspausti. O, pala, kas čia? Satanist? Gotai? Ne, čia tas memorialas. Memorialas visiems žuvusiesiems per tą baisėje 13 dienos ataką. Avengers. Katastrofa. Keršytojų dieną. Išspardė vis švaikį. Mentai skraido, dronai šito nemato. Žvaikį neišspardo. Kur manai? Pala, ai. Turim mes pagalbą visada. Pagalbos. Pagalbos mygtukus ir... Eik į šviesą, man daug raugia. O, viskas. Jo. Baigėsi rekordinimas. Tai, kad nenutrūktų šiaip, tai... Vala, reik prieiti kokį cutscene ar ką nors. Finalizuot reikia. Kiek mes visą žaidimą pereidinėsim? Ne. Vienas serija. Jo. Va, pažiūrim cutscene ir... Tada galiu gal aš kompaktą pasilikti? Ne, aš žaisiu. O aš? Grįžęs. Ir pirkti jau. Enebalta. Enebalta. Enebacom ar enebalta, man kom. Enebacom. Ja. Tai padėkosim. Arba dabar galim padėkoti. Aišku. Dėkui enebacom, kad patikėjo šito projektu. Jo. Ačiū žiūrovom, kas uždės laiką, parašys komentaruose, kokį kitą žaidimą norit matyti, kad... Galit iš bet kokios konsolės, bet kokio laiko, tik mes patys norim palošti per klasikinius žaidimus. Jo. Ir aš manau, kad iš tikrųjų, kad šitas visus žaidimus pažaisim, nebūtinai tokie, bet tie, kur iš tikrųjų po vieną gyvkę, po vienas lenktynės, po Arkei daugiau, ne, tokie žaidimai. Aš tai siūlau, kur 3-4 galim žaisti. Arba 3-4. Yra ir tokių. Žodžiu, yra tikrai šitą projektą galim daryti labai ilgai, bet mes įsakėm, jis nebus kas savaitinis, ne? Taipa... Ne, nu pažiūrėsim. Pažiūrėsim, jeigu, kaip jeigu gerai, jis galim ir kas savaitinis. Kaip nuotaika, kaip nuotaika. Kaip nuotaika, kaip norėsim, kokių žaidimų atsiras, kokių konsolių. Nes šiaip dabar prasideda labai nu, naujas žaidimus, nu, tipo, ruduo yra... Aš galiu kasdien, sezonas. Taip trumpai jums pasakysiu, gerai, pas mane toks užimtumas dabar yra. Tai išeis Cyberpunk, išeis ten Assassin's Creed vėliau. Žodžiu, kiekvieną mėnesį dabar Ai, Tony Hawk Pro Skateris. Pro Skateris tai būtinai noriu. Tas išėjai, kur senovinis, jis yra remasterintas. Ne? Jo, jis irgi išėjo prieš dvi dienas. Aš tą žaidžiau, blema. Seniai, būtų smagu patiems prisiminti. Atsimeni, kur reikėjo per sienas Space. Važiuoti ir tuos skambučius numašinėti mokyklą. Taip, blet, kokius tai sunkus dalykus. Tai jis atkurtas yra dabar. 50-50, kiek flipai visai... Seniai, šiai būtų įdomu pažaisti, fulė, pažiūrėjau, 2-2. Fulė, nu jo, jo. Bairis būtų. Ką aš... Nu, bet žodžiu... Tad ką aš lošim roką? Davai, jeigu išmokinsit mane. Aš stovim per štai visu roku. Rokelis V4 vendės užsidės, kaukė. Pažiūrė. O, papa. Čia merga tokios. Jo. Tai jinai, tipo, nežinojo, kad turi tą galę. Tai dabar tie išskūs, kad liko dar vieną mutantę. Negerai. Negerai. Tai va, tai viskas. Ne, šiandieną tiek praėjom, pažiūrėsim. Jeigu jums patiko, galite pats pasibaigti. Valandą trim baigęs, aš jau turiu lėkti į ambasadą Ukrainos. Šiaip man žaidimus atrodo visai zaibys. Aš tai tikrai, čia mano kompus, mano laidai. Tai aš tikrai grįžęs... Pasibaigsiu tikrai. No. Ir pso. O mes pasimatysim su kitais projektais, po truputėlį pildysim viskas. Kas klausė, kada podcastas, tai remontuojam studiją, kaip greitai tik tai jinai bus paruošta, iškart filmuosim, bet plus minus dviejų savaičių, už dviejų savaičių tai būtų, ne? Sakai? O manau, šitą savaitę, dar kitą savaitę. Kilimo užsakiau, užvaldų neužsakiau dar. Čia jau tokie techniniai mūsų dalykai, kurių nereikėtų žmonėm neįdomu, tiksliau, nereikėtų žinoti. Tai va, ačiū, kad žiūrėt. Gerai, zaibys. Gerai. Antras sezonas šiandien prasideda, realiai. Jo, realiai, zaibys. Pusė podcasto, pusė žaidimo. Man liko vieni pasikalbėjimai, realiai, su 8 kambariu, pasidarau pertrauką iki lapkričio. Ir tada, ir visą tą laiką vien tik šitam kanalui bus dėmesis. Man spalį mėnesį yra numatyta spektaklių, bet aš kažkodėl labai abejoju, kad jie įvyks. Aš mergi, manau. Arba,
Arba labai reiks ten išsadinti ten kas ten nu, vietas, kur net nebus zaibys. Tai aš irgi noriu čia viską daryti, tik tai negyvam eterį. Ir sidėti ant sofas, blėdė. Bet taip, aš noriu pasirolą. Aš noriu pasirolą su nuogu šikną ant sofas atsisėti. Blėt, kokia balta šikna. Šiandien. Sam, ir plaukai liko. Katina.